Pamokos tema – tiesinės nelygybės. Tiesinės nelygybės yra tokios nelygybės, kurias galima suvesti į tokį pavidalą. Čia A ir B yra realieji skaičiai, A yra nelygus nuliui, o vietoj žvaigždutės gali būti ženklas daugiau, mažiau, daugiau arba lygu, arba mažiau arba lygu. Pavyzdžiui, nelygybė 3x plus 5 mažiau už nulį yra tiesinė nelygybė.